ką reikia padaryti? Ai, perjungti. Dabar jis gali ten mygtukas būti jungtas, ne jungtas. Čia jo perjungti ant kramą. Ai, supratau. Taip, taip. Ir tas gyvenimo išėjo vieniu, kažkada tai. Ir padarė tiesiogiai, žinai, su turinėliu. Jis yra labai brandus detalės. Supratau. Tai per čia perjungia tam, kurio valdymas. Perjungi į kairę, dirbo kūžovas. Perjungi į dešinę, tai kras. Aš taip nukirtumės į pradirbą visą laiką su juo. Tai žinotas.